Labas, aš Liudvikas. Aš Eglė. Aš Perkūnas. Ir čia Minčia. Kviečiame mus remti Patreon bei Contribui platformose. Taip pat sekti Facebook ir Instagram socialiniuose tinkluose, kur galėsite pamatyti daugiau kasdienių istorijų. Visas nuorodas galite rasti video aprašyme esančiame po vaizdo įrašu. Faja. Labas rytas. Taip, tai... Rytas. Paskutinė diena prieš išskrendant, aš užkimus, man užsikimš ausis. Egle, you tell me. Nu ką, mes išvarom rytoj. Šiandien paskutinė diena ir... Mes kaip ir pasiruošę viską, aišku, ten savo smulkmenų dalykų. Bet mes jau kokią savaitę, dvi, kaip ir iš esmės pasiruošę, tik smulkmenas darom ir šikam į batą. O apart naujos Škotinos, kaip jautiesi? Toks jaudulys, kaip Liudvikui pasakojau, lyg mokėčiau kažkokį kūrinį labai gerai, mintinai, visiškai. Ir man būtų didžiulis malonumas jį atlikti. Ir aš dabar lipčiau į sceną jį atlikti. Ir žinočiau, kad tai bus moment of my life. Ir bus nuostabu. Ir vis tiek belenkaip jaudinuos. Čia viena dėžė. Kelių kilogramų trūksta, džiovinasi džiūsta, tiksliau paskutinis maišės. Taip, ir ten dar kažkur toliau. Čia antra dėžė yra. Ir dar laukia papildymo babos obuoliukai. Autotechnikos taši mano. Sakė, taip žinai, atsistok, pasistatyk kamerą, o tai va. Oi, tik kažkiek levokai pasistačiau čia. Ir filmaukis, kalbėk. Aišku, čia reiktų tas levelis man sužiūrėt. Va, dabar jau kažkas panašiau. Kadruotės irgi reiktų sužiūrėti, bet nu tai ką, į kapį. Aš irgi apsikirpau. Va, turiu kavutės. Jaučiuosi gerai. Kaip praeitą kartą, atvirkščiai negu praeitą kartą buvo taip, kad turėjom pinigų, visus ten resursus, o dabar... Bet neturėjom visiškai patirties. Ir atsimenu tokį biškį balaganą pasiruošime ir į galą ir taip viskas vos ne skubom. O dabar turim laiko, viskas suruošta, vis taip jaučiuosi pasiruošęs. Išskyrus tą finansinę dalį mažiau. Antra dalis kelionės, jinai tęsiasi, bet jaučiasi visiškai naujas etapas ir viskas visiškai kitaip ir mes visiškai ir labai įdomu grįžti ir dabar taip kaip buvo į Lietuvą grįžti toks šokas, kažką atrodo, oi, kaip aš čia, koks aš čia kitoks dabar, toks savį pamatai ir dabar grįžti čia, eikti savo atrodo. Taigi vėl toks
klešas galvoj, susidūrimas kažkokių tikrovių. Kaip aš pamiršau, kad čia taip, nes Lietuvoje tu gyveni, tu pamiršti apie tą skurdą, apie tą viską. Ir čia grįžti eikti savo, pamatai ir galvoji. Ir kaip greit įlendi išimtų į tą komfortą vėl, į tą komfortą, patogumą ir nieks tau tik nerūpi, tie kiti žmonės, ten savo patogiai gyveni. Tai jo, buvo čia jaudulio prieš savaitę gal kokią ir galvoju aš, ir taip jau jaudinaus, kad jau suko vidurius normaliai ir galvoju, ko aš čia jaudinuos dabar. Taip, taigi viską moku, su viskuo susitvarkysiu, tiek kartų jau daryta ir vis tiek tas jaudulys kažkaip neramino, kol kažkaip tiesiog nusprendžiau atsisakyti reikalų, nes buvau labai dar daugiau suplanavęs susitikimų su žmonėm, ten darbelių ir pasakiau tiesiog, atsiprašiau žmonių, sakau, nebegaliu susitikti, nebegaliu padaryti kažko, nes turiu saugoti save, kad man neapkarstų tą kasdienybę ir kelionę išvažiavęs nesusirgčiau. Tai tiesiog pradėjau atšaukinėti ir žiūriu nusiryta visos tas įtampos ir galvoju, kiek spėsiu, tiek spėsiu, vis tiek važiuosiu, nėra čia ko persistengia, nėra čia ko lipti per save, per galvą, tai va, džiaugiuosi, čia man irgi toks naujas dalykas, nes aš maksimalistas, perfekcionistas ir mėgstu padaryti daug, dažnai ir gerai. Tai va. Labai laukiu šitos kelionės. Ta prasme, ne tai, kad laukiu, jinai ant nosies. Paskutinė diena Lietuvoje. Rytoj per pietus ir skrendam į Paryžių. Tada Paryžiui permiegam pas pažįstamą Austę, Zdančiūtę. Ir kitą ankstyvą rytą jau skrendam į kitą Atlanto pusę. Ir mum apsivers diena ir naktis. Jetlagas gal paprasčiau praeina, kai skrendi į aną pusę, nes tada, kai persikeliam iš Europos į Centrinę Ameriką, tai ten iškart pradedam būti lauke kiaurą parą praktiškai. Kažkiek ten dar bus to vidaus, kol būsim arti miesto ar mieste. Bet tu iš karto taip persiorientuoji, kada šviečia saulė, kada jinai nusileidžia ir eini miegoti. Tiesiog būni išvargintas gryno oro ir organizmas greit prisitaiko. Žodžiu, į Gvatemalą atskrendam, kai ten yra svarbiausia religinė šventė metuose, vadinasi Semana Santa. Mes, aišku, tai buvom pamiršę, kažkaip nesusgaudėm. Mes Meksikoje patyrėm tai ir žinojom, kad ten tuo metu būna pačios didžiausios nakvynės kainos, nėra kur nakvoti, ten 10 000 žmonių suvažiuoja į Antigvą, į Gvatemala City. Mes atskrendam į Gvatemala City, o mūsų dviračiai yra palikti Antigvoj pas draugę Liną. Gidė. Ir mums reikia kažkaip. Balandžio 1 tai yra ten vos ne didžiausių procesijų diena. Ten mes dar to gal nesam matę tokio masto. Tenai uždaromos gatvės, žmonės ten daro gėlių kilimus. Ir tiesiog žmonės nedirba, būna laisvadienis ir jų svarbiausias reikalas yra ta šventė. Ir mes kažkaip su dviračio dėžė, 2 vaikais, dar vieną bagažo 20 kg dėžė, maksimalių matmenų ir rankinių bagažų bandysim nuvažiuoti iš oro uosto į Antigvą, kas gali užtrukti ir pusdienį, neįsivaizduoju, bus vėlus vakaras, pats blogiausias metas kažkur važiuoti per tas procesijas. Nežinau, gali su tais daiktais tekt eit. Bet kažkaip seniau atrodo būtų visiškai išdaužę šitą mintis, šitą nežinomybę, kad važiuoji kažkokią mėsmalę ir tu nežinai, kaip tu ten išsisuksi. Bus naktis, bus vaikai, būsim po skrydžio
ilgo, pavargę, nevalgę tikriausiai ir pateksim į visišką chaosą. Ir mes tiesiog kažkaip ten viską padarysim. Dar ne pabaiga, serijos tęsinys yra mūsų Patreon paskyroje. Pilną vaizdo įrašą ir kitą ypatingą kelionės medžiagą skirtą tik mūsų prenumeratoriams rasite nuorodoje apačioje vaizdo įrašo aprašyme.